Legendinė leidybinė kompanija Finger Lickin atvyksta į Lietuvą. Spalio 14 dieną Vilniuje klube G vienintelis ir nepakartojimas viso pasaulio šokio aikštelių sprogdintojas Kraftikats. Kartu Moodbase, Sonic, Albert The Hook ir Elikras. Renginį pristato Technical Break. Dėmesio 2005 metais į pirmąjį Kraftikats pasirodymą Lietuvoje netilpo visi norintys. Rezervuokite savo vietą bilietai LT kasose.